kaip aš jau ką tik išlaikiusi teises, tai man čia labai baisu, labai baisu. Aš net nežinau, kaip reikėtų pravažiuoti, kai užšalus. Ir kiekvieną kartą, kai teškia, man tai baisu, kad aš nenugrįžčiau į griovį. Net dabar baisu. Štai taip kalba vairuotojai, kuriems reikia važiuoti keliu Nemenčinė Vilnius. Pasak gyventojų jau porą mėnesių ant kelio telkšo pelkė, kuris sunkina eismą. Sunku pagalvoti, kas bus, kai paspaus pirmasis šaltukas. Čia galėsite filmuoti, gerų kadrų gausite, nes čia mašinas lakstys į miškelius, bus ledas. Dabar jeigu mosteltų šalčio, čia -1, -2, čia būtų daug avarijų. Šiaip valdžia turėtų susirūpinti. Gyventojai sako, kreipiasi į atsakingas institucijas, miesto gatves prižiūrinčią Grindą ir savivaldybę. Aktorė Edita Užaitė sako, nustebinta atsakingų institucijų abejingumo. Pasakė, kad techniškai jokių galimybių, jie buvo nuvažiavę ir techniškai jokių galimybių tą vandenį sutvarkyti nėra, tai bus tvarkoma kitais metais. Tiesiog, o tai ką jūs darysit, kai dabar pašals, kai už 2 dienų jau bus šalčiai? Nu, ponia, jūs žiūrėkit orų prognozę, už 3 dienų pašals. Tarsi tai sprendžia problemas. Tai, žodžiu, jie dabar techninių galimybių kaip tą išspręsti neturi ir kas bus atsakingas už avarijas irgi nepaaiškino. Čia 2 mėnesiai stovi ta pelkė, čia yra pralaida greičiausiai užmušta, užsikimšus. Mes rašėme į visas instancijas. Jokio atsakymo mes aiškaus negaunam, ypač iš savivaldybių negaunam. Miesto gatves prižiūrinti Grindą aiškina gavusi tik vieną skundą. Apie tvinstantį Nemenčinės plentą pirmą pranešimą mes gavome spalio 18 dieną. Šioje vietoje lietaus nuotakinės sistemos nėra, o kadangi rugsėjo spalio mėnesiais hidrometeorologų duomenimis iškrito 2,5 karto daugiau kritulių negu neįprastai, tai tiesiog iškritusių kritulių kiekio negeba sugerti natūralus gruntas ir dėl to yra tvinstama. Na, o apie šią problemą mes iš tiesų sužinojome pirmą kartą. Miesto savivaldybė sako, kad gyventojai buvo suklaidinti. Kelio Nemenčinė Vilnius problema bus išspręsta dar iki paspaudžiant pirmam šaltukui. Ir duotas pavedimas įmonei įrengti pralaidą ir nuvesti susikaupusį vandens kiekį į šalia esantį pustuštį griovį. Šiuo metu buvo nuvažiavę grindos darbuotojai išpumpavo į šalia esantį griovį dalį vandens, kad vanduo nesikauptų ant važiuojamosios dalies. Įrengus pralaidą problema esą nebeturėtų pasikartoti. Pareigūnai rekomenduoja apie tokias avarines vietas pranešti kelių direkcijai. Ši pastatys įspėjamuosius ženklus, o paspaudus pirmajam šaltukui vairuotojai turėtų būti atsargus. Svarbu pasikeisti padangas, laikytis didesnio atstumo tarp automobilių. Problemos kyla tame, kad vairuotojo sąmonė nepasikeičia ir vairuotojai nesuvokia, kad pasikeitė oro sąlygos ir kad vėlgi tas pats leistinas greitis, tai nėra tas greitis, kuriuo galima važiuoti. Reikėtų pirmiausia pasirinkti saugų greitį, tas greitis turi būti tiek saugus, kad vairuotojas galėtų pasikeitus kažkokiam tai kelio dangai vėlgi priimti greitai sprendimą, sustabdyti automobilį. Atsargus turėtų būti ir pėstieji, pareigūnai primena, kad jiems privalu nešioti atšvaitus. Reporterė Dita Stanevičiūtė. Vilnius.